بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك إن شانئك هو الأبتر. Aš, pavyzdžiui, būtų labai laimingas, jeigu Lietuvos Respublika man duvanos tokį brangį daiktą kaip mečetė. Man, reiškia, aš jaučiu, kad aš esu Lietuvos tarnas. Šitai žemė esu Lietuvos pilietis, esu tarnas šitam valstybei. Reiškia, jinai duoda man to, ir aš, kaip pasakyti, tokį patarlį reikia ištarnauti, teisingai. Ar musulmonai ištarnavo Lietuvos Respubliką? Ar darė kažko gero šitam Respublikam? Nu, be abijonė darė. Be abijonė yra kažkas aukojo savo gyvybės šitam šaliai. Tai nesunku iš vyriausybė paimti biudžetą ir finansuoti mečetę statybų. Mečetė reikalinga. Aš, mano nuomenis, ir iš tikrųjų čia yra šventinamai čia... Dievų namai, galima taip pasakyti, žmonės susirenka į maldą, kaip ir visų kitų religijų, ir kaip ir visų kitų tradicijų. Turi būti, poreikiai yra. Ir žmonės bus irgi, nu, galima taip sakyti, žmonės bus patenkinti. Šita projektas, kaip mečetė, jis yra didelis protingas žingsnis. Viena, kodėl aš vadinau protingas žingsnis? Čia sujungs daug tautos. Čia vienas dalykas. Daug mentalitetus, daug kultūros, daug nepažįstamų žmonių sujungs į tą mečetę ir bus pažįstami. Ir turėtų būti įtaka į kiekvienam žmogus gero susipažinti vieną su kita, susipažinti su visuomenė, priartinti žmonių nuomenę, priartinti žmonių civilizaciją. Čia yra didelį, didelį protingas žingsnis, jeigu bus mečetė. Aš manau, sujungs daug protų pasaulyje, sujungs daug žmonių pasaulyje, sujungs daug nuomenų pasaulyje. Mečetė ne tam kurtas, kad būtų piktybiškai reikalai arba piktybiškus susitikimus. Mečetė yra sukurta, kad būtų taika. Kad būtų šiuolaikiška civilizacija. Man neįdomu, kas istorija, kas yra, kas nužudė kas, kas sprogdino kas. Man įdomu, kas daro, duoda ranką, kam, su ką bendrauji, su ką būni. Čia yra man svarbiausia. Mečetė ne tam kurtas, kad gali žmonės peštis. Tarpusavę. O atvirkščiai, kad jie susitikti ir susijungti. Man atrodo, mečetė, jis nereikia žiūrėti į tautą, kas į tą mečetę eina. Ar arabas, ar afganas, ar somalietis, ar indonezietis, nesvarbu. Bet aš nemanau, kad bus abijonės, kad bus skirtingų tautos, į to gali būti blogas įtakas į čia. Mačetė kaip mačetė, ne jis ateina pas žmogus. O žmogus eina į mačetę. Čia vienas dalykas. Antras dalykas, jis yra geras architektūra. Gera architektūra. Ir gera, kaip galima sakyti, paminklas, kuri gali būti ir užsieniečiai, ir vietiniai žmonės pažiūrėti. Jis yra, tikrai yra išvaizdus. Manau, kad musulmonas turi būti, musulmonam turi būti vidui pasiruošęs eiti į mečetę, ne tam, kad jis yra pamatytų grožis, kad jis eina susitikti su dievai, su dievas. Susitikti su dieva, pasimelsti, pabūti gera aura, ir laimingas, ir susitiksi su kitiems. Čia yra pagrindinė. O antras dalykas, nėra tas skirtumas, ar jisai yra, mečetė yra ant kalnas arba po kalno. Arba antakalnyje, arba Lukiškyje. Nėra skirtumo.
mes meldžiamės ar namuose. Maldos jinai yra ta pati. Mes galime ir pasimelsti ir laukia, parkingas, mečetė. Aš, pavyzdžiui, asmeniškai daug kartų esu pasimeldęs bažnyčioj. Daug kartų pasimeldęs nemusulmoniško vietą. Tai kodėl tai ne? Čia aš noriu pasakyti, kad ne esmė, kur stovės ta mečetė. Esmės, ar bus žmonės vidui mečetė. Kad mes pasistatėme, daug yra pastatų, šventų namai, dievų namai Vilniuje, ir bažnyčios, ir cerkvės, ir daug yra pastatų, kurie tušti viduje. Niekas nėra lankytojų. Kam jis reikalingas tada? Ar jis yra centre, ar jis yra kažkur už miestą? Turistinė vieta mums nereikia, kad būtų turistams. Ateina pasifotografuoti, va, žiūrėkite, gražus pastatas. Ne. Jo tikslas, kad būtų poreikiai žmonių, kad ateitų melstis ir laikytų islamo tradiciją, kultūrą, ir būtų tvarkingai, ir negalvotų trukdyti kitiems. Ar šaukti į mečetę per menereto, ateikit į maldą. Tai kiekvienas musulmonas žino savo maldą, savo maldos laiką. Kiekvienas privalo, nesvarbu. Man pakvietimo į mečetę nereikia. Manęs pakvietimo nereikia, tai aš žinau, mano maldos laikas, aš pats einu. Manau, kad būtent šitą projektą, jinai yra labai jautri. Jautri Lietuvoje ir užsienyje. Ir neturėtų mes bijot, kaip Lietuvos vyriausybė, neturėtų bijot, kadangi jų žemė. Ar ne taip? Jeigu jų žemė, reiškia, šiek tiek Lietuvos vyriausybė turi vadovauti ir dalyvauti šitam projekte. Aš už, kad būtų iš Lietuvos, iš mūsų vyriausybė, būtų reikalavimas. Kodėl tai ne? Aš už tai, kad būtų reikalavimas, projektas, kad būtų suderinta viską, visų klausimų būtų suderinta ir tada įdėti parašų. O ne šiaip taip, kad davėm žemę, statykit, suraskit finansų, suraskit iš kur nors. O paskui iškils klausimas po 10 metų. Oi, gaila, kad davėm musulmonui, vat pastatė mečetę, tenai jau trūkšmas. Gaila, kad mes davėm jums mečetę. Tai ką paimti? Išgraut, tai dar baisiau bus. Dar bus konfliktų daug. Kam? Tada, jeigu nori, tą žingsnis būtų skaičiuota žingsnį po žingsnių, tą projektą būtų teisingas projektas. Mano nuomenė, jį turi paskaičiuoti kiekvienas žingsnis, kiekvienas detalės, ką mes darysim ant to žemė. Čia yra Lietuvos Respublikos teritorija, Lietuvos Respublikos žemė. Aš manau, kad 99% Lietuvos vyriausybė turi dalyvauti šitam projektui. Visokį būdų. Pinigus iš Saudi Arabija, prašau, padėkit. Iš Turkija, prašau, padėkit. Vietiniai žmonės, prašau, padėkit. Ir įdėsim viskas į bendrą kasą ir statysim mečetę. Statysim su Lietuvos priežiūra, su vyriausybės priežiūros, vyriausybės kontrolės, kad tos pinigus, kur yra kasoje, kad neišplauktų kažkur kitur be reikalo. Aš už tai. صلي لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله.